Dimitravu ir čia skrydis. Dambrauskas sužaidė labai su mane. Ar tik galima pasižiūrėti pakartojimą? Legionierius. Trantas iš viršaus. Dabar rungtynės vidutiniškai neplanas vyksta dažniau. Žaidimas 2 prieš 2 ir čia Džerajus Grantas. Su Tevinainiu sužaidžia puikų derinį. Įspūdingas dėjimas. Tiesa, Šiauliams laiko dar lieka surengti savo išpuolį. 3 taškai skiria komandas. Vaitkus iš toli. Bet aš pagrindu tam nelabai ir yra. Riveris jo perdavimas nugara. Kaip įspūdingai žaidžia Neptūno legionieriai Džerajus Grantas. 2 taškai su pražanga ir Klaipėdos Neptūnas jau yra priekyje. Su kamoliu išlieka šeimininkai. Džerajus Grantas po kontakto. 2 taškai, 3 taškai skiria komandas. Oi, koks geras Tomisevičiaus perdamas Džerajui Grantui. Lyg ant lėkštutės patiektas kamuolys gali nuo jos papuotauti Džerajus Grantas. Taip, dieviškas Tomisevičiaus perdavimas. Puikiai inicijuotas pick'n'rollas. Williamsas kokius saldainiuką iškiša Džerajui Grantui. Pastarasis deda kamuolį iš viršaus. Imitavo užtvarą Grantas. Geriausias sprendimas, kurį gali padaryti pažiūrėję šį video, yra sekti BetSafe LKL YouTube, Facebook'e, Instagram'e.